Labas visiems, čia džentelmenų pokalbiai ir šiandieną mes kalbame su atlikėju, Freaks on Floor grupės nariu, Justinu Jeručiu. Sveikas, gyvas. Sveiki, sveiki. Tai džentelmenė. Aš tikiuosi, jūs lygiai pats pat esi. Pažiūrėsim. Iš tikrųjų, tai aš norėčiau pradėti nuo to, kaip apskritai, kodėl muzika atsirado tavo gyvenime ir kaip tai atsitiko. Atsirado netyčia. Turbūt, nes pradžioje mano gyvenime atsirado teatras ir nuo mažumės mano mama teatrį vaidindavo. Ir kažkaip mane jau gal 6 ar 5 metų ten įkišo vaikų teatrą, mūsų vietinio Skapiškio teatro. Mhm. Ir tiesiog aš visą kažkaip iki paauglystės, iki kol tapau muzikantu, norėjau būti arba aktorium, arba krepšininku. Ir taip gavosi, kad pažiūrėjau, kad stoti į teatro akademiją reikia kažko mokėti grot. Taip. Ar tai dainuot? Aš jau dainuodavau ten šiek tiek su muzikos tam mokytojos tam grupelė, ne grupelė, bet tiesiog tokio ansamblėlė. Bet tai rimtai nežiūrėjau, tada mutacija prasidėjo ir toks, kad ai, čia gal nieko tokio. Ir tada kažkaip pagalvojau, kad mano tėtis grodavo gitarą visą laiką, bet negrodavo tiek, kad, žinai, kad mane stumtų į tai. Jis buvo taip labiau ten per baliukus kažką. Ir tiesiog, ir pagalvojau, kad reikia išmokti kažką groti, galvojau, kad daugiau ne gitarą ir pradėjau. Tai kada susikūrė grupę? 2007, 2007 vasarą. O čia kieno iniciatyva buvo, kaip apskritai sugalvojai, roko grupės reikia Lietuvoje? Aš kažkaip, aš jau atvažiuodamas į Vilnių, Kupiškyje turėjau tokią grupelį pavadinimą Nieko tokio. Ir mes grodom, jo mano sesė sugalvojo. Ir kažkaip mes grodavom, bet ten realiai buvau tik tai aš ir busistas. Ir tiesiog Rokas Beliukevičius, dabartinis Freaksų būgnininkas ir įkūrėjas, kaip ir aš. Mes kažkaip per tuos pirmus mano metus konservatorijoje susipažinom. Ir tiesiog kažkada vasarą sėdėjom ten gėrėm alų ir sako, atsibodo man groti džiazuką, aš taip noriu roko muziką groti, vai grojom. Ir pradėjom groti ir sakau, aš turiu čia busistą ir mes nuvažiavom pagrosiu mano basistų tuometinių tos grupės, nieko tokio. Ir tiesiog buvo labai jokinga, nes po vieno pagrojimo tas Rokas, būgnininkas, sako, manau, kad reikia keisti basistą. ir taip gavosi natūraliai ir tiesiog, kad mes su Roku įkūrėm kitą grupę. Mes jau tada įsivaizdavom 12 klasė, kad čia bus mūsų kaip ir darbas gyvenimo, toksai tikslas ir prasmė būti gera Roku grupė. Tai nuo pat pradžių buvo tas toksai dalykas, žinai, ar tai sekėsi ar nesisekė, mes to tiesiog siekdavom, kartais per labai kažkas dobes, tarpusavio bendravimo, pykčio, visokio taip toliau, bet, žinai, iki šiol išlikom. O kas kuria pačią muziką pas jūs? Abu. Aš ir Rokas, mes ypač paskutiniam albumui Gold, kurį išleidom praeitą rudenį, taip man atrodo, kad ten yra vos ne pusė albumo jo, pusė mano. Tai... O kodėl nelietuvių kalba? Nes tiesiog taip nesikūrė mums. Kažkaip mes darom, žinai, mūsų visa muzika, kurią mes mylim ir klausom, yra ne iš Lietuvos. Žinai, mes augom abudu ir savo grupę ugdėm ir klausėm ant visų tų vakarų, vadinkim. Ir tiek Amerikos, tiek Anglijos, tiek ten Vokietijos, žinai, viso pasaulio tos roko muzikos ir šiaip. Freaks on Floor yra vienas projektas, taip, viena grupė, taip. Ir tu dar esi kaip solistas Justinas Jeručius. Taip. Ir ta muzika turi to tokio country prieskonio, kas dabar tarp kitko yra labai pasaulyje populiaru. Nu jo, tai kažkaip nesivaikydamas populiarumo, aš tiesiog turėjau porą dainų, kurios buvo tokios kontrolos. Ir tiesiog sugalvojau, kad kodėl jų neįrašius. Sugalvojau, kad aš tiesiog noriu turėti ir parodžiu žmonėm tą tokį gal romantiškesnį, labiau pop savo kūrybos pusę, kurią aš kuriu. Tos dainos vis tiek yra. Gerai, ta grupė neprieštaravo tam, kad, na, sakykime, tu dar atskirai turėtum ir solo. Tai kad, žinai, kai grupėje esu aš ir Rokas, tai, tai mes kalbėjom apie tai ir aš realiai nuo pat pradžių turėjau kažką savo. Tiesiog gal tai nebuvo, žinai, aš 2014 metais išėjo daina su radistais ETSN, kur Lietuvoje žmonės mane pažino, vadinkim, kaip mane, kaip žmogui, jau nebe grupės narį, žinai. O beje, tas dalyvavimas televizijoje daug davė, labai pasijautė, žinomumas? Dėl žinomumo tai tikrai užsakymų kiekį, žinai, čia nei galiu pakomentuoti, nei norėčiau atskleisti be abejonės, tai
Be abejo, nes kad tikrai buvo, vien tik mano socialinė medija paaugimas per 6 mėnesius buvo gal, nežinau, 25 tūkstančiais followerių, tai... O kalbant apie tavo šeimą, kaip tavo šeima, visą tavo veiklą, visą tavo koncertų gausą, tu juolab, ne tik išeini su grupė dainuoti, padidžiajauti, jo. Pačiu dainuoti, labai toks... Trečią ryto. Skirtingas ir, nu, sakykim, vat, naktim dirbi. Kaip šeima? Šeima, manau, kad kenčia, skams dantis. Mano žmona tikrai nesidžiaugia kiekvieno mano koncertu ir naktimis nebuvimu namie, bet jis žino, kad čia yra mano darbas, kurį aš myliu. Ir tikrųjų, mano žmona yra tas filtras, per kurį aš turbūt 95% savo darbų praleidžiu. Ir jeigu nebūna patvirtinama, tai tada šiek tiek užtrunka laiko, kad arba sutikčiau su kritika, arba tada savai tikinčiau, kad visgi galbūt šiuo atveju nereiktų klausyti. O ką tau šiandien reiškia šiandien? Turi dukrytę mažą? Laimė. Gal toks, jinai man kažkaip... pilnatvė kažkokia. Džentelmenas. Su kuo tau asocijuojasi šitas pasakymas? Aš gal manau, kad džentelmenas ne tai, kad praleidžia pro duris, ar tai, žinai, ar tai... paduoda, galbūt, žinai, tai yra bent, be abejonės primti džentelmeno tokie dalykai. Bet man gal džentelmeniškumas labiausiai susijęs su to, kad aš manau, kad būti teisingu ir garbingu, bet kurioj gyvenimo situacijoj, ar tai bus, žinai, ar su žmona, ar su vaiku, ar tai bus su draugais, ar su pažįstamais, ar su nepažįstamais, ar su verslo partneriais, ar su tais pačiais, žinai, klausytojais, kurie yra koncerte. Tai čia tas pats svarbu kaip pagarba, man džentelmeniškumas toks yra labai panašus dalykas. Tai aš gal sakyčiau, kad džentelmenas man yra tas, kuris prieš save teisingas visų pirma yra ir kuris elgiasi teisingai su kitais. Tu būtent toks ir esi? Aš laikyčiau save, jo, tai stengiuosi kažkaip. Toks ir ačiū tau labai už pokalbį. Ačiū tau labai.